štai. Ir apsisuko. Su šito važinėčiau kasdien. Yra istorijoje tikrai išskirtinių automobilių. Ir vienas iš tokių štai stovi už manęs. G klasės Mercedes. Na, kas nežino šio automobilio? Jo istorija prasidėjo dar praeito amžiaus 79 metais, kada po kelių metų gaminto vien tik kariniam tikslam visureigio buvo pristatyta nedidelė serijos serijinė versija. Na ir tada prasidėjo. Automobilis ypatingai išgarsėjo 1980 metais, kai buvo pristatyta atvira versija skirta popiežiui. Tiesa, jau po metų tas automobilis vėl pakliuvo į istoriją, tiesa, ne iš pačios geriausios pusės, kadangi tame atvirame automobilyje buvo pasikesinta į tą patį popiežių ir tada gamintojas nusprendė, kad reikia pagaminti atskirą kapsulę, apsaugoti šventus žmonės. Kaip ten bebūtų, istorija tęsiasi ir šis automobilis tikrai paliko labai žymų pėdsaką visoje automobilizmo pramonėje. Jis buvo toks išskirtinis, kad netgi į Jungtines Amerikos valstijas jis oficialiai nebuvo importuojamas vien tik todėl, kad gamintojo automobiliai asocijavosi su komfortu, elegancija, erdve. Ir šis modelis buvo visiškai kitoks. Tiesa, iki 1990 metų, kada buvo pristatyta kur kas prabangesnė G klasės Mercedes versija. Ji buvo gaminta iki 2018 metų, kada modelį pakeitė naujas V463 serijos automobilis, o jį savo ruožtų jau šiais metais pakeitė dar naujasnis 465 serijos modelis. Bet kokiu atveju, principai išliko tie patys. Kampuotas utilitarinės išvaizdos automobilis su įspūdingu pravažumu. Tai vis dar rėminės konstrukcijos visureigis su 3 diferencialais, jeigu mes kalbėtume apie klasikinę versiją su vidaus degimo motoru ir ypatingu pravažumu. Ir su nauja modelio karta atsirado kai kurių pasikeitimų. Pirmasis yra tas, kad nuo šiol su V8 motoru yra galimos tik AMG versijos. Ir ilgai sklandę gandai pasitvirtino. Pasirodė ir vien tik elektra varoma G klasės Mercedes versija. Tiesa, jei anksčiau buvo šnekama, kad jį vadinsis EQG, taip pat kaip kiti elektra varomi gamintojo automobiliai, tai visgi buvo nuspręsta, kad tai yra G klasės Mercedes tik su EQ technologija. Jis savo išvaizdą labai panašus į modelius su vidaus degimo motorais ir tikriausia, negalima net pasakyti, kad lengviausia atpažinti, bet visgi įmanoma atpažinti šį modelį nuo vidaus degimo versijos, tai pagal štai tokias kitoniškas apatinės groteles. Taip pat, kiek man minėjo, šiek tiek skiriasi priekinės grotelės. Tikriausia, dar lengva būtų atpažinti pagal kitokius ratlankius. Čia štai tokie yra aerodinaminiai ratlankiai, bet iš esmės visas automobilis išvaizda labai primena tradicinį modelį su vidaus degimo motoru. Ir tai yra puiku, kadangi automobilio išvaizda yra klasikinė, žinoma, priekiniai apvalūs žibintai, žinoma, viršuje esantis posūkių žibintai, viskas atrodo šiuolaikiškai, tačiau išlaikyti ir klasikiniai bruožai. Ir jeigu automobilis atrodo įspūdingai didelis, tai ne, jis toks nėra. Jo ilgis net nesiekia 4,70 m. Ir kasdien aš važinėjau net su didesne mašina. Tačiau beveik 2 metrų aukštis daro savo ir automobilis kelyje atrodo tikrai labai įspūdingai. Žinoma, jo prošvaisa taip pat nemaža.
tai yra 25 cm ir beje elektromobilis yra netgi pajėgesnis negu modelis su įprastu motoru, kadangi jis gali įveikti net iki 85 cm siekiančią brastą. Tiesa, apačioje čia yra sumontuotas akumuliatorius, kuris yra uždengtas papildoma 3 mm plokšte su anglies pluošto elementais tam, kad apsaugoti brangią elektroniką. Šiek tiek sumažėjo pervažiavimo kampas, tačiau visureigis tikrai labai pajėgus tiek bekelėje, tiek ir, žinoma, kelyje, kadangi jisai turi net 4 elektros variklius. Po vieną elektros variklį ties kiekvienu ratu. Ir tokia suminė elektros variklių galia siekia daugiau kaip 550 arklio galių ir pasiekia daugiau kaip 1100 Nm. Na, išties įspūdinga galia, kuri leidžia šiam dideliam ir sunkiam visureigiui, kurios svoris yra virš 3 tonų, kadangi vieną akumuliatorius sveria daugiau kaip 600 kg, iki 100 įsibėgėti vos per 4,7 sekundės. O štai čia yra akumuliatoriaus įkrovimo vieta. Ir jį galima įkrauti nuo 11 iki 200 kW galia. Ir iki 80% tokio akumuliatoriaus įkrovimas turėtų užtrukti maždaug 35 minutės. Tiesa, iš karto atkreipiu dėmesį, kad, pavyzdžiui, neseniai bandydami Audi Q6 e-tron elektromobilyje, šios durelės užsidarinėja labiau elegantiškai elektra. Na, ir kaip manote, kaip atpažinti elektra varomą G-klasės Mercedesą? Žinoma, pagal tai, kad čia nėra išmetimo sistemos antgalių. Na, o dar vienas išskirtinis bruožas, kad jei įprastame automobilyje yra sumontuotas atsarginio rato laikiklis, tai akivaizdu, kad iš šios formos dėžę čia jis tikrai netilps. Ir kaip manote, kam jinai skirta? Teisingai. Čia yra įkrovimo laido laikymo vieta. Na, durelės, kaip ir priklauso G-klasės Mercedes, atsidaro į šoną. Ir štai kokia didelė kampuota automobilio bagažinės erdvė, į kurią telpa nuo 620 iki 1990 litrų. Taip, čia yra 12 voltų rozetė, na, o pačius sėdinių atlošus reikės nulenkti iš salono. Taip pat įvertinkit, kaip solidžiai užsidaro šios durelės. Na, tokį garsą galima atpažinti iš toli. Lygiai taip pat solidžiai darinėjasi ir kitos automobilio durelės. Toks skanus garsas. Na, o štai įsėdimas į automobilį toks gana sudėtingas. Visgi, kaip ne kaip, 1/4 metro prošvaisa reiškia, kad lipti reikia gana aukštai. Ir čia neradau jokios rankenėlės, kad įsikip patogiai. Na štai, nebent viena tokia yra atlenkiama viršui. Tačiau būtų smagu, kad būtų čia rankenėlė ar dar kažkaip tai, kad būtų galima patogiau įsėsti. Na, dabar pabandysiu kažkaip tą padaryti. O, įsirangiau. Ir žinoma, kaip ir ankstesnėje kartoje, čia tikrai toli gražu nėra labai daug vietos. Tačiau štai, čia keleiviam yra siūlomi papildomi ekranai, tai yra papildoma parengtis multimedijos sistemos, kad ir gale sėdintys keleiviai turėtų 2 ekranus, tačiau tie ekranai yra taip arti keleivio ir ypač jeigu čia važiuos vaikai, tai gydytojai tikrai nerekomenduotų, kad jie sėdėtų ir žiūrėtų iš tokio nedidelio atstumo. Tad jeigu turėsite mintį tokiai parinkčiai, tai aš manau, jinai tikrai nėra verta, nes vietos čia gale tikrai nėra daug. Nors kojas pasikišti po priekinėmis sėdynėmis ir visai patogu. Tikrai toli gražu neerdviausias automobilis, tačiau
tikrai labai kokybiškas. Naujas pasaulis gana konservatyviai atrodančiame kėbule. Taip galima pasakyti apie šį elektra varomą G58 su EQ technologija arba EQG, kaip anksčiau buvo žinoma šis modelis arba kaip norėta įvadinti, tačiau kaip be pavadinsi, bet kokiu atveju tikrai įspūdinga, tikrai aukščiausia klasė, kaip jau minėjau, nuo 90 metų, kai gamintojas pasuko būtent į G klasę, į prabangius automobilius, išskyrė 2 linijas, paliko karinius ir specializuotą techniką atskirai linijai, o keleivinės versijas pradėjo gaminti ypač prabangias ir būtent čia geriausia tai atsispindi. Ne tik kalbant apie elektros variklius, tačiau kalbant apie komplektacijas, pavyzdžiui, manufaktur, atskirai išskirtinė linija yra galima tik Maybach automobiliam, tik S klasės Mercedes ir G klasiai. Yra daugybė, apie 28 spalvų pasirinkimas išorėje, labai didelės komplektacijos galimybės viduje, labai daug skirtingų parinkčių. Na ir čia štai pavyzdžiui yra Edition 1 komplektacija. Apie jos kainą aš užsiminsiu vėliau, kalbėdamas apie automobilio kainą. Tačiau, iš tikrųjų atrodo viskas labai įspūdingai ir palyginti su ankstesnėje versija 463, kuri iš esmės čia yra atnaujintas 465 kėbulo modelis. Ir čia atsirado lietimų jautrus ekranas, anksčiau buvo su tokiu valdikliu visi nustatymai pasirenkami. Taip pat atsirado Apple CarPlay, Android Auto sąsaja. Viskas kaip ir kitose šiuolaikiniuose Mercedes automobiliuose, išskyrus vieną galbūt niuansą, kad čia nėra galimybės tam dideliam hyperscreen ekranui, trečiam ekranui priešais keleivį štai tokia elegantiška rankena su anglies pluošto apdaila, lygiai taip pat anglies pluošto nemažai visur čionais. Ir taip pat čia nėra projekcinio ekrano, nes akivaizdu, kad štai toks vos ne vertikalus priekinis stiklas, tiesiog nėra galimybė sumontuoti čia projekcinio ekrano. O visa kita tikrai aukščiausia klasė, aukščiausia kokybė ir aš kaip visada jaučiuosi net šiek tiek nejaukiai tokiame automobilyje, tačiau iš vienos pusės visą laiką sakiau, jeigu norite labiausiai išskirtinės aplinkos, tai yra Mercedes automobiliai. Tačiau jeigu truputį drovesnis, aš tokiu savęs nelaikau, tačiau vis tiek, man čia yra per daug detalių, per daug visko blizgančio, tačiau bet kokiu atveju turiu pripažinti, šio automobilio salonas yra išskirtinis. O kai kalbame apie G klasę, tai žinoma, mes kalbame apie rėminio visureigio galimybės. Kaip jau minėjau, šis elektra varomas modelis netgi gali įveikti gilesnę brastą negu įprastas automobilis, 85 cm gali būti brastos gilis, akumuliatorius yra puikiai apsaugotas ir jo pravažumas nekelia jokių klausimų, kadangi čia jau, kaip sakiau, yra 4 elektros motorai po motorą kiekvienam ratui, todėl elektronika gali itin tiksliai reguliuoti reikiamą sukimo momentą kiekvienam ratui. Ir maža to, kiekviena priekinė ir galinė ašis turi po atskirą 2 pavarų transmisiją, kuri įgalina pasirinkti pavaros palėtinimą. Pavaros palėtinimą arba pavaros perdavimo skaičių, mažesnį pavaros perdavimo skaičių, tam, kad galima būtų važiuoti labiau užtikrintai bekelę. Tikrai labai milžiniškos šio automobilio galimybės bekelėje. Deja, man juo neleido išvažiuoti štai į tokias didesnės žvyro karjerus, į didesnę bekelę, nes automobilis yra bandomas, šis automobilis yra testinis, aš jį turiu gana trumpą laiką, tačiau štai yra atskira parinktis netgi štai vienu mygtuku. Galima paspausti ir pasirinkti tos bekelės režimus. Žinoma, galima aktyvuoti kameras, galima pamatyti štai kas vyksta aplink automobilį. Čia tikrai labai didelės galimybės. Ir štai
Kai aš anksčiau bandžiau iš tinklo įkraunamą Jeep Wrangler, ten įsitikinau, kad papildomo elektros variklio gale labai padeda bekelė su tuo sukimo momentu nuo nulio. Neleidžia ratam praslysti iš karto. Jie sukasi, kabinasi, tas iškart maksimaliai pasiekiamas sukimo momentas labai padeda kažkokioje sudėtingesnėje situacijoje. Na, kadangi negaliu išbandyti šio automobilio rimtoje bekelėje, tai galiu tik papasakoti apie kelias technologijas, bet tikriausia, kol aš nuvažiuosiu kažkur toliau nuo asfalto, žinoma, norėtųsi išbandyti ir jo įsibėgėjimą, kaip ne kaip, daugiau kaip 1100 Nm, daugiau kaip 550 arklio galių ir įsibėgėjimas su daugiau kaip 3 tonas sveriančių automobilių vos per 4,7 sekundės, tai skamba tikrai įspūdingai. Čia yra toks dirbtinis, bet tikrai nelabai įkyrus garsas, kurį galima išjungti ir net kai esate automobilio išorėje, taip pat jisai girdimas. Ir štai įsijungiau sport režimą. Tiesa, čia šioje vietoje yra svirtelės, tačiau jos yra regeneravimo režimui. Galimas labai intensyvus, galima jį iš vis išjungti, tačiau starto kontroliai liktai šios svirtelės ir nėra skirtos, taigi aš pasirenku sportinį važiavimo režimą. Na ir pasižiūrėsim, kiekgi čia pavyks įsibėgėti iki 100 km/h. Tai čia yra rodomas iš ratų perduodamas sukimo momentas. Štai, kai važiuojama pakankamai lėtai, tai veikia tik 2 galiniai elektros varikliai. Žinoma, kai reikia maksimalios dinamikos, tada jau aktyvuojami ir priekiniai elektros varikliai. Tikėjausi įspūdingesnio įsibėgėjimo, bet kągi mes matome. Tikrai, štai beveik mažiau nei 5 sekundės iki 100 km/h. Štai toks jums ir pagreitis su daugiau kaip 3 tonas sveriančiu automobiliu. Na, važiavimo žvyrkeliu šiuo automobiliu tikrai labai komfortiškas, nors jis ir neturi pneumatinės pakabos, tai yra rėminis visureigis, tačiau turi reguliuojamo standumo amortizatorius. Tuo labiau, kad čia sparnuose yra sumontuota papildoma garso izoliacija, sintetinė vilna arba kitaip žinomas audinys kaip flisas, kuris gerokai sumažina būtent važiuojant tokia žvyro danga akmenėlių keliamą triukšmą. Na, o štai čia dar yra tokios 2 technologijos, kurių man taip pat neleido išbandyti, tai G-Steering ir G-Turn. G-Steering tai jeigu sukatės kažkokioje nedidelėje vietoje ir jums reikalingas mažesnis apsisukimo skersmuo, tai aktyvavus šią sistemą daugiau paduodama sukimo momento į išorinį elektros motorą. Išorinis elektros motoras perduoda daugiau sukimo momento. Ir taip sumažinamas apsisukimo skersmuo, na, galima sakyti, čia toksai kaip ir šiek tiek slydimas šonų gaunasi. Tai čia viena sistema. Na, o antra sistema G-Turn vadinasi, o G-Turn sistema tai yra, kad automobilio ratai sukasi į priešingas puses ir automobilis praktiškai apsisuka vietoje. Ja galima tik tai aktyvavus pavaros palėtintoje, pasirinkus tik tai ROK akmenų režimą. Štai. Ir apsisuko. Na, o kaipgi EQG, atsiprašau, G580 su EQ technologija kaip elektromobilis. Ogi puikiai. Kai aš jį pasiimdinėjau 100% įkrautą, man žadėjo, kad aš galiu nuvažiuoti 350 km. Ir dabar
aš pasižiūrėjau, kad nuvažiavę 122 km dar galiu nuvažiuoti 200 km, tai yra 320 km. Na, o iš tikrųjų žadėtas atstumas buvo labai tikslus. Minimaliai aš turėjau nuvažiuoti 330 km, žinoma, aš dabar važiavau tikrai labai intensyviai, o maksimaliai aktyvavęs visas taupimo sistemas, o tai daugiausia kalbant apie klimato kontrolę, būčiau galėjęs nuvažiuoti net 430 km. Ir tai tikrai labai realu, kadangi, turiu minti, tas prognozuojamas nuvažiuojamas atstumas. Kadangi pats gamintojas pateikia skirtingus duomenis nuo 30 iki 27 kWh 100 km, nuo 430 iki 470 km nuvažiuojamas atstumas. Manogi atveju 122 km nuvažiuoti, dar galiu nuvažiuoti 200 km, energijos sąnaudos nei daug nei mažai 40 kWh 100 km. Ir žinoma, tai yra didelis, jeigu kalbėti apie tiesiog įprastą elektromobilį. Tačiau kai įvertini, kad jisai turi 116 kWh talpos akumuliatorių, jis turi 200 kW įkrovimo galimybę, o kaip jau minėjau, iki 80%. Geriausiomis sąlygomis jis bus įkrautas vos per 35 minutės, tai čia tikrai galvos neteks sukti, kad reiks dažnai stoti įkrauti šitą elektromobilį. Ir štai man dar rodo, kad mano akumuliatoriaus įkrova yra vis dar 55%. Kaip elektromobilis tikrai maloniai nustebino, tikrai nemažos energijos sąnaudos, tačiau labai realistinis vertinimas, kiekgi aš juo galiu nuvažiuoti. Nėra taip, kad iš pradžių man parodo, o dabar tu nuvažiuosi 500 km, pradedi važiuoti, žiūri, kad jau ir 200 bus iššūkis nuvažiuoti. Ne, taip nėra, tikrai labai realistinis vertinimas, žinoma, ne paskutinėje vietoje ir labai didelės talpos akumuliatorius. 44 000 eurų. Už tiek galima įsigyti tikrai neprastą naują automobilį. Ir būtent tiek kainuoja mano paminėta Edition One komplektacija. Papildomai kainuoja, žinoma, prie šio G580 su EQ technologija automobilio. Tad šio elektromobilio kaina yra nuo 152 000 eurų. Papildomai dar 44 000 eurų už Edition One komplektaciją, visgi tai pirmas elektrinis G klasės Mercedes, būsite išskirtinis ir ilgai. Ir dar šis bei tas bendra bandomo automobilio kaina yra 211 000 eurų. Na, tikrai nebejoju, kad su tokiu labai į didelę kemsinę bekelę tikrai nesileisite. O palyginimui su 6 cilindro eilėje turbodizelinių variklių kaina prasideda nuo 131 000 eurų, su V6 turbobenzininių motorų kaina yra nuo 141 000 eurų, o su V8 motorų AMG versijos kaina yra nuo 201 000 eurų. Taip, kad čia pigiai niekaip neišsisuksite, tačiau va ta esmė, kai mes priėjome prie AMG, tada aš atsiminiau anksčiau bandęs ankstesnės kartos G klasės Mercedesą ir galvojau, na kam reikalingas tas automobilis. Pirmas dalykas mane glumino įvaizdis. Nuo blondinių iki kampuotų plikagalvių ir iš tikrųjų toks nei šis nei tas. Kai aš pamatydavau kažkokį automobilį tokį gerai padroštą G klasės Mercedes, matai, kad žmogus nori tikrai komfortiško automobilio, tačiau nori su juo turėti galimybę ir tikrai nuvažiuoti į rimtą bekelę, tai tikrai vertindavau tokius automobilius. Ir aš visą laiką įsėdęs į būtent tą brangų G klasės Mercedesą, žinoma, nuo 2018 metų nauja karta tapo tikrai kur kas labiau komfortiška, erdvesnė viduje, gerokai patogesnė negu buvusi prieš tai. Tačiau, na, ten jau norėdavai tikriausiai galingiausio V8 motoro, žinoma, AMG versijos ir žinoma, tada pili daug degalų ir galvoji, velne man reikia to automobilio. Nei jis ypatingai komfortiškas, nei dar kažką. Gerai, dinamiškas tiesioji, tačiau pili daug degalų ir toksai kažkoks tai jausmas apindo, kažkas ne taip arba aš ne tas žmogus, tikrai ne tam automobiliui. Ir niekada aš jo labai ir nesupratau, supratau, kad jisai tikrai potencialus bekeliai, tačiau
matydamas tokio automobilio kainą, žinojau, kad vis tiek su tokio automobiliu į bekelę tikrai nelysi ir pasipuikavimui, nei šis, nei tas. Ir pili daug degalų, tiesioji praminį pirmin atgal kažkiek, paburzgini tą tikrai puikiai skambantį MG motorą ir viskas tuo ir baigėsi. O su šituo elektriniu G klasės Mercedesu G580 su EQ technologija, toks truputį gaunasi tokia maloni dviprasmybė. Iš vienos pusės, tikrai jau tas matytas siluetas, matytas automobilis atskirs, kad čia nauja versija nuo nenaujos, tik tai tie, kas domisi ir labai stipriai domisi mašinomis, kad čia elektromobilis dar mažiau kas atskirs, kol nepravažiuosi šalia. Ir, ta išvaizda, sakykime taip, kaip ir simpatiška, bet aš nesu labai jautrus tiek išvaizdai, tiek ir konkrečiai šiam automobiliui. Tačiau, kai čia sumontuoti 4 elektros motorai su tokia milžiniška galia, ir tu tada supranti, tu gali važiuoti tikrai labai maloniai. Būtent maloniai, sklandžiai, tolygiai, kaip jau sakiau. Jeigu su V8 motoru, tu tiesiog garsiai birbi, leki tiesiai, toks kaip plyta tokia, tai ne, su šito visai kitoks važiavimas. Tu gali labai ramiai, labai atsipalaidavęs važiuoti. Tu įsėdi šitą automobilį, tave maloniai nuteikia, puikios, kokybiškos, aukštos klasės medžiagos. Ir aš supratau, kad šis elektrinis G klasės Mercedesas tikrai yra savo pirkėją ir nebejoju, kad šiam automobiliui atsiras pirkėjas toks, kuris anksčiau net nebuvo susimąstęs apie šią mašiną, nes galvoja, man reikia arba pirkti tą daug degalų naudojantį V8 motoro versiją MG, arba, ten 6 cilindrų varikliai, bet iš esmės nei šis, nei tas. O tu dabar gauni maksimalią galią ir su elektros motorais. Ir be to, gauni dar tokių žaislų, kaip G-Steering ir G-Turn, kur gyvenime niekada nebūtum to padaręs, jeigu čia būtų įprastas vidaus degimo motoras. Taip, aš pats labai mėgstu, labai myliu tuos mechaninius vidaus degimo motorus. Jie tikrai labai smagus, viskas gerai, tačiau štai su tais elektriniais varikliais galima išdarinėti tokius stebuklus ir pakankamai nedideliam sąnaudom. Visom prasmėm nedideliam sąnaudom. Taip, automobilis beprotiškai brangus, tačiau jis tiesiog neturi konkurentų. Jis neturi nieko panašaus, kas galėtų konkuruoti su šiuo modeliu. Rėminių visureigių iš esmės nebeliko, taip, Toyota Land Cruiser dar yra, tačiau, ten visai kita istorija, visai kitas važiavimas. Taip yra dabar tikrai labai simpatiškas, labai šaunus Land Rover Defender, taip jis man labai patiko, tačiau vėlgi, ten galima iš tinklo įkraunama versija, tačiau vien tik elektromobilis yra vienintelis. Štai šis G klasės Mercedes. Tad, jeigu turite nors mažiausią mintelę apie šio automobilio pabandymą, labai skatinu tiesių taikymų eiti į saloną ir bandyti šį naują G klasės elektrinį Mercedesą. Nes, kaip man minėjo atstovai, įprastų modelių su vidaus degimo motorais laukimo eilė yra keli metai į priekį, šį automobilį galima įsigyti maždaug per metus. Gaminami jie ten pat, Austrijai, Magna Steyr gamykloje, ten, kur visą laiką buvo gaminami G klasės Mercedesai. Ir, man tai yra atradimas. Jei anksčiau aš taip, pravažiuoju, fainai, viskas gerai, galingas, važinėtum kasdien. Su šito važinėčiau kasdien. Gerai. Prie išvaizdos gal priprašiau, bet kaip sakiau, išvaizda man nėra svarbiausias dalykas. Man svarbu, kas yra viduje, kaip automobilis važiuoja ir svarbiausia, jis važiuoja tikrai labai labai puikiai. Tad vienareikšmiškai galiu tik rekomenduoti būtinai išbandyti šį naują elektrinį G klasės Mercedes.